Gentle Day Lietuvoje sukurti inovatyvūs produktai menstruacijoms. Užsuk į gentleday.lt. Pasidaryti labai tokią sąžiningą, kaip aš sakau, žinot, inventorizaciją. O tai noriu, bet nedarau. Automobilį vairuoja vienas vairuotojas. Arba aš vairuoju, arba uzbekas mane veža kur nori. Taip ir gyvenime. Arba lapė mane neša kur nori, arba aš esu lapė, ar ne, ir einu ten, kur aš noriu. Tai va čia yra, man atrodo, pirma, identifikuoti, kodėl esu pastrigus ir kodėl man patogu ten būti. Ir labai sąžiningai savo. Ne vyras kaltas, ne tėtis, mama, brolis, sesuo ir ten darbovietė. Oi, čia nėra darbo, dabar tokia rinka, dabar tokia bullshit. Vieniša mama, taigi visi jų bijo, kad vaikas tarkasi darbą neis. Eik, tu sako, jos darbingiausias. Muzikiniai kaukiai nuo šiol, jeigu tu nori atlikti, pavyzdžiui, juodaodį dainininką, tavęs nebegali grimuoti Juodai? Tamsiu grimu. O kaip tu? Nes įžeidi tą rasę? Nes tu įžeidi tą rasę. Mes sukūrėme iliuziją ateinančiai kartai, kad vat stebuklas, dabar gali nieko nedaryti, pasidažiai, pašnekėjai gražiai ir vat viską gaus. Man atrodo, kad to tikrumo, kita dalis yra gal kažką įkvėps, kad, jeigu, kaip aš sakau, žinot, jeigu esi dugne ir galvoju, kad tu esi dugne, gali būti, kad iš apačios to pabels. Aš pati valgau mėsą, bet negaliu daryti mėsos, man liesti žalį mėsą, man silpna pasidaro. Tai fainai tarsi, kad aš ją galiu suvalgyti, bet negaliu paruošti. Gerai, kad tokia pusinė vegetarė esi. Aš pusinė. Su dideliu džiaugsmu noriu pristatyti Renatą Šumskaitę, kuri atvyko su nutrauktais raiščiais ir visom kitom kojos problemom, bet tai visiškai netrukdo jos žavumui pasireikšti, nes mes čia kokį 20 minučių ant tos sofos bendraujam ir daugybę temų jau pakėlėm, kurias iš tikrųjų norim pagilinti. Reikės pakelti iš naujo, nes čia tiesiog tu esi moteris sprogimas, aš tau pasakysiu. Tikrai. Ir ta koja, tai tau neturi menkiausios įtakos. Nieks nemaišo. Tik pirminį ir aukštyn. Tai sausio spalio 5 buvau čiurnos raiščius pasitempus, stabdė gyvenimas, neišmokau, tai dabar jau kažkaip suprantu, kad kai galva nuraus, tada reikės sustoti. Bet tu sakei, kad kai kritai paskaičiavai, kad... Tai paskaičiau, kad ten stovi pufikas ir aš turiu dešiniau kristi. Kad galvos. Taip, kad galvos, nes galva brangesnė. Bet... Kojas, tai dvi turiu, galva vieną. Man labai įdomu, ką tau pasakė tavo širdies draugas, sužinojęs, kad... Kad nepripažįstu kad nepripažįstu vyriško autoritetą. Sakiau, aš negaliu pakęsti dietologų, kurie sveria 120 ir aiškina man, kaip gyventi. Aha. Ir ko valgyti, ko nevalgyti. Maištinga ta siela, ką daryti. Parašyta neiti, tai spėkit, ką aš darysiu. Eiti. O tai jokios taisyklės, jokių nėra taisyklių, kurios... Yra mano taisyklės. Pavyzdžiui. Nepatinka, pasitraukit ir neužstokit saulės. Aišku, šaržuoju. Aš savo sūnų mokau, kad reikia kritinio mąstymo, ypač kai dabar yra masė žinių, socialinių medijų, tiktokų, kuo tik nori, telegramų ir visur eina srautas informacijos. Kaip atsirinkti, o kas yra ta esminė žinutė man. Nes tas, kas tinka azijiečiui gydyti ten gripą, jeigu jie serga jais gripais, nežinau, tai netinka mums kaip tautai, ne? Tai aš netikiu viena auksinė taisyklė ir mane visada gąsdina žmonės, kurie sako, žinok, ajurveda yra viskas, oi, žinok, joga yra viskas, nežinau, boksas yra viskas. Man tas fanatizmas visada kvepia tokiu radikalizmu, kad tai reiškia, kad yra tik taip ir ne kitaip, ir tada neįsileidė to paragavimo gyvenimo, kad gali būti ir kitaip, kad kitas žmogus, ypač karjeroje kalbant ar ne, priemi jauną žmogų, jis sako, tai neįmam jaunų, žinai, patirties neturi, bet jie turi mąstymą visai kitą. Ir mes pensininkai būsimieji, renkamės pagal save, bet jau kaip mes diversifikuosime paslaugas ir produktus, mes tada stagnuojam. Pažiūrėkite Nokia ir Ericssoną, kur jie dabar. Taigi sakė, Apple'as nieko net padarys. Taip ir mes su žmogum, ar ne, kad mes kažkaip turim visada įsileisti, kad gali būti ir kitaip. Taip. Tai vat. Jeigu, pavyzdžiui, tu savo gyvenimą galėtum realiai vienu sakiniu, išskiriant svarbiausius tokius taškus, jeigu taip liniją paėmus, ir tokius svarbiausius taškus per vieną sakinį pasakyti, ką tu užakcentuotum? Mano gyvenimas per svarbiausius taškus? Gimimas. Taip. Nepriteklius. Užsispyrimas. Smalsumas.
daryti daugiau ir geriau negu darėjai vakar, jeigu nori gyventi kitaip negu gyvenai vakar. Pagarba, adaptyvumas, prisėmimas atsakomybės ir išėjimas iš aukos pozicijos. Ramu. Tai kas su savim. Aleliuja. Amen. Aleliuja. Bet, pusai, bet mes tavęs taip tiksliai nepristatėm, nes labai norėsi, žinai, kad parodyt, koks platus diapazonas tavo yra. Ir iš tikrųjų, tu dabar patys pasakyta visą tiekmę gyvenimo ir koks yra rezultatas. Dabar tu esi, žinau, kad tu esi coacherė. Ką tu dar darai? Aš vedu mokymus ir kuriu mokymo programas, vadovavimo, lyderystės, pardavimų, aptarnavimo, pokyčių valdymo, stakeholder management, suinteresuotų šalių valdymo, turbūt reikėtų lietuviškai sakyti, coachingas. Aš taip pat buvau vadovės jau software developmento kompanijos aviacijai, su parametrizacija visokiais mokslininkais, duomenų ir taip toliau, darėm įdomius dalykus, skaitmenizuotus. Taip pat valdybos narėje finansų institucijos, tai mano toks finansinis, technologinis ir aš tada dar įdedu energetinis, holistinis, kuris paprastai žmonės gąsdina ir tam, dzen būsenoje sėdi, sakau, ne dzen būsenoje sėdi. Tai daug darau, visada dirbau per 2-3 kažkokias veiklas turėdavau. Man smalsu, man įdomu ir kai kažkuria draugė paskambino, taigi visų pinigų pasaulio neuždirbsi. Čia ne apie tai, čia yra apie tai, kad tu atėjai, tau davė 2 rankas, 2 kojas, nu ar pusę kojos dabar ir reiškia po savęs turi palikti geriau negu radai. Tai jeigu tau davė tas smegenis ir tai džiavinien palangęs, tai nesąžininga, nežinau, kieno čia visatos ir žmonijos. Gerai, bet iš kur tau toksai įkvėpimas, nes pavyzdžiui, kitiems tas džiavinimas ant palangės tai yra kaip natūralus natūralus būvis ir tai natūralu, kad jie taip gyvena, o kas tau inspiravo, sakykime, tą pokytį? Aš sakyčiau, gal, kaip čia pažiūrėti, kaip norime, tai pažiūrėsime. Jeigu gyvenimas spiria, tai yra tik viena kryptis, aukštyn ir pirmin. Tai kaip paspiria tave, tai taip ir skrendi aukštyn ir pirmin. O paspirimas buvo, kad gyvenant nepritekliui, tu supranti, kad tu jo bijai. Tai pradžiai ant išgyvenimo. Apie kokį nepriteklių tu kalbi? Nes, pavyzdžiui, vienam nepriteklius yra, kai, žinai, turiu ten 10 000, žinai, ir noriu 3 milijonų. Žinai, kitam yra, kai iš viso realiai nėra ką valgyti. Mano nepriteklius turbūt prasideda nuo to, kad mes su broliu, mama nusprendė mus perkelti iš miesto gyventi į kaimą, kai mirė senelis. Ir man buvo toks šokas, aš 5 klasė, tai reikia eiti per tuos kabinetus, man reikia 5 ryto atsikėlus melžti karvės, mėžti mėšlą, pavaitinti kiaulės, išvesti į ganyklą karvės, pieną perkošti, merlės išplauti, lėkštę suplauti, viską padaryti ir tada 7 išeiti iš namų ir eiti pešiom 2 kilometrus per sniegą purvą vandenį butavą. Sustojau sustojime, autobusas pravažiuoja, rodo, mes jūsų nepaimsim, nes jau yra pilnas. Tada dar 5 kilometrus iki mokyklos ir kai yra minus ten 15-20, tai man yra sušalę vaikystėje pirštai, kad juos atklijavo paskui medpunktą, nes pradėjau verkti pamokos metu, kai jie atitirpinėjo, aš neturėjau ką rengtis, man atiduodavo pusseserės pusbroliai vyresni drabužius, mane kirpo trumpai kaip berniuką, nes taip dėdė mokėjo kirpti savo sūnus, tai ir mane taip apkirpdavo. Ir mama, kai grįždavo, tai mes, geriausiu atveju šlapenkės, tas vadinamas daktariškas dešos gaudama, taip yra 28 kapeikos duona juoda ir geriausiu atveju dar kažkoks sviestas. Tai aš esu užaugus kaime ant rauginto pieno ir bulvių, tai kad tu turi savo užauginti. Nes ten, mano svajonė buvo, kad kai aš uždirbsiu pinigų, buvo toks jaunystės tortas, kas nežino, tai buvo toks renginis su rožėm, tokiom rožiniam papuoštas ir dažniausiai per vestuvės. O vestuvės saldus stalas tik 2 dieną. Tai aš jau laukdavau. Ir galvojau, kai uždirbsiu pinigų, tai tą tortą nusipirksiu. Tai nusipirkau. Aišku, aš jo neįmanoma suvalgyti ten, dabar aš po šią dieną nekenčiu beje po to karto, kai aš bandžiau suvalgyti, bet kaip supranti. Ir tada tas mane irgi išmokė, kad to, ko neprilaižiai, nepasisotins. Niekaip nekompensuosi. Tas, kas ėjo, praėjo ir tu net gaminsi, nes nepastatysi kažko kito vietoj to. Prabanga. Taip, prabangos prekės. Aš dabar esu, kaip sakyt, žinai, kaip būna užšokė ant kažko. Ir kiekvienas daiktas, kai būna, pavyzdžiui, kažkoks prekinis ženklas ir ten randi savo kažkokį wow dalykėlį. Tai čia aš randu viską ir tai yra tokie favoritai, kur pas mane aš net susidėjus džiaugiuosi, žiūrint, kaip jie atrodo. Nes realiai nuo pat pakuočių ir aišku, mes susipažinom su moterim, kuri visą tai kūrė ir tu supranti, kokio tai yra, kaip sakyt, gerąja prasme fanatizmo moteris, kur, žinai, susikūrė savo, kas yra geriausia.
ir dar prie viso to gali dalinti su kitais. Ir tu žinau, tu pasižiūrėk, iš tikrųjų paskaityk apie ją ir apie tą prekinį ženklą, nes jos labai įdomi filosofija yra apie discipliną. Kad jeigu tu net ir geriausius produktus pirksi, bet jeigu tu nebūsi tam vartojami teisingam, tai tavs net tu niekada nesulauksi rezultato. Tai va tas disciplinos filosofija ir daug kalba iš tikrųjų ir apie mitybą, ir apie gyvenimo būdą. Čia yra realiai viskas, yra prašymai visokie ir viskas. Nusipirkti ir neįsportuoti. Tai va čia šitą maišelį paimk ir žiūrėk kaip į abonementą. Pažiūrėk, didysis mano atradimas, aš čia tu apsižiūrėsi viską, čia yra ir veidui, ir plaukam, ir o Dieve, čia yra šita kaukė, kur yra laimėjusi ten. Aš žinau ją. Tu žinai. Žinau, šitą žinau. Tai žodžio žiūrėk. Čia gal irgi esi girdėjus, bet man tai čia buvo šis atradimas, nes kai keliauji, aš labai mėgstu veidą makiažą nusiprausti su putom. Bet žinai, tie bambariai būna dideli, tie tokie skysčio pilni. Tai sukūrė miltelius, pudros miltelius, kurie yra visiškai lengvas buteliukas. Ir tu idealną įsipili ir pavirsta į putas. Ir pavirsta į prausiklį. Ir lėktuvė netims, nes neskystis. Ačiū Jūs. O čia tai klausykit. Kokio faido, mažo tokio dydžio, žinai, tokios labai. Nu, tiesiog čia moteriški džiaugsmai. Kas yra išsėlėmi. Jūs eikit, pasižvalgykit, atraskit tai, kas tinka jums. Mes turim, štai čia matot, kaip prašosi mūsų nuolaidos kodas, o šiaip tai CLM ir mūsų nusrenk iki pusės trumpinys, NIP. Čia tiek daug visokiausių dalykų. Čia. Ir pasinaudokite šitų nuolaidos kodų, kad gautumėte 20% net ir papildomos nuolaidos. Yes, ačiū. Kas vedė tave per tą kelią, nes vėl man noris pasakyti, kad yra žmonių, kurie, sakykime, tai patyrė visą gyvenimą, toje aukoje prabūna ir sako, vat, kaip aš sunkiai gyvenau ir dabar jūs visi aplinkui kentėsit ir aš toliau dėmesį gausiu per tą tokį užsižinai buvimą tokiam nuskriaustam būvi. Ir kas buvo kažkas aplinkoje, kažkoks žmogus, kas tave supažindino su kažkokiu kitu mąstymu, ar tai yra tavo pačios ta savybė, kad tu pati savy turi tą vidinį, kaip sakyti, stebėtoją, kuris tau padeda, ar atsirado kažkas iš aplinkos, kažkokie žmonės? Tai žinoma, kad visada buvo žmonių, kur tu stebi ir galvoji, kažkaip jie kitaip gyvena, ta prasme, ar ne? Aš taip plaukti išmokau, aš pamačiau, kaip plaukikai iššoka į baseiną, galvoju, nesuprantu, kodėl aš einu kirviu, o jie plaukia taip. Taigi išlipo iš vandens, apžiūrėjau, 2 kojas, 2 rankas, tas pats žmogus, nesuprantu, ne amfibijagi. Nusipirkau akinius, atsisėdau po vandeniu ir žiūrėdavau, okei, šiandien stebim delną, paskui alkūnę, paskui petį, paskui kojas ir aš taip išmokau plaukti ir man siūlė penkiako vaidinti kažkada dalyvauti. Ta prasme. Tai čia va turbūt kas aš supratau, pradžioje, aš kai buvau maža, aš galvojau, kad visi taip gyvena, visus muša mamos, tėvai, tėtis, mus išsiskyrė jie, tai man atrodo, kad viskas tai yra normalu. Taigi net posakiai būdavo bijot, значит, liubit, ten visokios, nemuštas vaikas reiškia neišauklėtas ir taip toliau. Tai ir aš stovėjau ant kelių kampe, ar aš ten buvau mušta taip, ir aš tada galvojau, okei, visi taip gyvena. Tai reiškia, aš nesijaučiau auka, nes man atrodo, kad visi taip gyvena. Galų galia aš galvoju, ar mes pasakodavomės, ką nors, gal nelabai. Ir nieks ten, kad mėlynės pas tave kažkokios, niekam ten nebuvo įdomu. Tada, kai aš pradėjau, aš labai supykau 6-7 klasė reiškinių prastinimas. Kada prasideda, aš matematiką gerai mokiausi. Ir aš mamai apskaičiavau, kad mūsų sodinamos bulvės yra visiška nesąmonė, kad mes 3 asmenų šeimas, brolis, mama ir aš, pasodinome 11 bulvių maišų ir iškasėme 44. Suvalgėme 2 bulvių maišus, visą kitą reikėjo ištraukti iš tos duobės ir sumaitinti karviam ir kiauliam, kas yra kosminės kainos, pienas ir ta kiaulės mėsa, nes tai yra rankomis ravėti, sodinti ir tada galvojant, kažkas yra ne taip. Mama pastrigus ant to tokio, kad čia kaimas tai yra ekologiška ir taip, mama, sakau, mes Dauboje gyvenam, čia visi kolūkio nitratai subėgo. Galvoju, kaip čia taip žmonės... Kokia mamas, bet jau tos išvadas darė. 7 klasėje aš su mama susipykau ir išėjau iš namų. Trumpam, paskui grįžau. Kažkur gyventi. Pusvalandžių. Ten porą parų aš būdai išeidavom. Ir aš bandžiau išaiškinti ir aš galvoju, kodėl žmonės pastrinkant tokių... Vėlgi tas prisikabinimas prie kažkokio senelis liepia neparduoti kaimo, nes čia yra gerai gyventi. Taip. O tai koks tavo siūlymas buvo dėl tų bulvių? Buvo siūlymas, kad sudinti 2 maišus, tiek kiek suvalgom. Tai mes iškasime ten kokius, tarkim, ar ne, 4 kartus daugiau, tai kažkiek kiaulėm liks, bet jos su aukso vertės, ta prasme, mes ten nugarų netlenkėm. Mano gimtadienis rugsėjo 26, aš niekada jo neturėjau, visada bulves kasdavau. Po šiai dienai bulvių nekenčiu. Beje, bulvių nekenčiu. Aš suprantu, kodėl. Nesuprantu tų bulvių iš vis, kodėl žmonės jas valgo, jos labai brangios.
O tai sakau, ką tu valgai? Aš šiaip nevalgau mėsos nuo 99 gruodžio mėnesio. Mano vaikystėje darbas buvo nešioti nukirstą kiaulės galvą iš sniego ištraukti, pernešti į kitą vietą. Tada karštą kraują pildavo į molinį ąsotį ir liepdavo nešti į sandėliuką. Tada šiltą dar dar deginti reikėdavo ir nuiminėti nagučius kiaulės nuo kojos. Ir tada plauti žarnas ir aš šią dieną, aišku, vedarų ir nevalgau. Ir jas visas ten valyti ir šaltos rankos. Kodėl jūs darėte tai? Kodėl nedarė suaugę šeimos nariai šitą? Tai mama ir brolis ir aš, daugiau nieko nėra šeimoje. O kiaulių žudiką tai pasimdavo iš kaimo, samdydavo, kuris su kardu ten ją padurė ir aš pabėgdavau, užsidengdavausis ir laukdavau, kada nusto žviegti. Tai nebuvo daugiau nieko. Taip. Jo, man... Tai aš irgi, ta prasme, man per kiemą temdavo kiaulę, baisiausia būdavo kitas garsas, kol nutempė iki garažo ir prie garažo ją tada čionkšt ir tada visi tie išdarinėjimai. Bet ar būtinai vaikai turi plauti tas žarnas arba nebuvo supratimo. Ne, bet matai, kai nėra... Nebuvo Marinės supratimo, visiškai, tai prasme, buvo normalu, mano mama... Tai yra darbas, tiesiog darbas ir tiek, žinai, ar tu ten ravėsi kiaulpinės, ar tu žarnas plausi, tai jokio skirtumo, tai yra darbas. Aš tai galvoju, kad mus ruošė darbo stovyklai, 3 pasauliniam karui. Taip. Nes mokėmės tik vokiečių kalbą, pasirinkimo nebuvo kitų kalbų mokytis. Ir aš galvoju, kad po sovietikus, aš pafantazavau, kad mus mokė vokiečių, kad jeigu prasidėtų karas ir vokiečiai vėl pultų, tai mes žinotumėm, ką daryti ir juos susikalbėtumėm ir kad mes išgyventumėm. Aš tai taip Ne, tai aš tą santykį su gyvuliu ir tai, kad jį suvalgo po to šeima, tai šiandien yra, iš principo, iš tikrųjų normalu. Tik tai gal ne visi tie ciklo procesai turi būti tokie, visiems, kaip sakant, nežinau, gal yra kažkas tai... Nebuvo kas padeda mamai, tai, ir mes gyvenom vienkiemį 1,5 gal kokio kilometro, nieko spindulių nėra, o visi kiti, ta prasme, anksčiau, aš dar mažesnė, kai buvau, atsimenu talkas, po to aš talkų neatsimenu. Tai kažkas pradėjo skilinėti, trukinėti toj visuomenė ir gaunasi, kad pats savo. Bet tai tu iš savęs, aš girdžiu, kad tu iš savęs buvai labai tvirta kaip asmenybė. Tu buvai kaip tas šviesulėlis ar toksai kitokios spalvos kristalas negu, sakykime, mane brolis, mama ir kažkoks, tu turėjai tą matymą tokį. Aš tai galvoju, mama vieną kartą muždama sako, tave mušk, žiūrėk, ar gyva, ar vis tiek gyvens. Ir aš galvoju, bet rimtai. Šitoks komplimentas savotiškas, bet... Taip, bet aš supratau, kad mes degėm. Atspari tokia tvirta labai. Ir netgi mes kažkada Barclays banke, kai aš dirbau, buvo Resilience projektas. Tai reiškia, kai vienas bankas užlūžta kažkur, kita šalis, kito banko, reiškia, finansai nesusimoka už to banko lūžimą. Resilience projektas. Ir bedarant tą Resilience projektą, kaip vyriausia analitikė, aš kažkaip pradėjau mąstyti, analizuodama, tai čia tai bankui, bet mes kaip žmonės irgi tą atsparumą turim ugdyti. Ir mūsų lietuvė mokslininkė Inga Minelgaitė Islandijoje kaip tik apie Resilience yra ir disertaciją, man atrodo, parašys, jinai yra mokslininkė. Tai man labai įdomu yra, kad, ta prasme, kiek tu turi žmogus, gali, nežinau, kaip ten tas posakis, kas mūsų neužmuša, padaro stipresniais. Kaip mane bėsina tas posakis, žiūrėkit, kokiam karui mane ruošit, aš jau nebenoriu stipresnė būti, man gana. O ko savo santykius šeimoje, bendrai, tu paskui jau kai pradėjau kurti savo asmeninį gyvenimą, savarankiškai? Aš 27 metų mamos paklausiau, kaip čia tai buvo, kad mušė, tai jinai sako, žiūrėk, kažkaip, taip, toks supratimas buvo. Aš tai galvoju, kad tais laikais gal net patys tie tėvai buvo luošinti kažkurioje vietoje, nes tu negali taip elgtis, jeigu esi sveikos. Bet tai jūs išsisprendėte tarpusavį tą klausimą? Mano mama mirė manęs neapkabinus. Kai aš apkabinau 1,4 m, jinai aš 1,75 m, tai mane stumė. Aš išvažinėjau Ameriką tais laikais dirbti. Bet ką aš noriu pasakyti apie tos žmonės, ateinančius mokytojus, tu kažkuriam momente supranti, kad man labai patiko vienose mokymuose, sako, žinot, mes gyvenime pasirenkam, ar eiti prieš bangą ir tada tu visą laiką kovoji, tu užaugi tą kovotoją, atspari, tu turi būti stipri. Man skauda dantį, degtinės vata pamirko, įdeda į bulvių kasti. Gleivinė visą išdegė. Tai prasme, man ten skauda koja, aš ten su, kad ir dabar, taip. Nėra skauda. Ir aš suprantu, kad kovotojas, išgyvenimas, tu kovoji. Ir kažkokiam momentui vyksta momentas, kad tu galvoji, kodėl aš vargstu, o jie nevargsta ir vis tiek viskas vyksta, ne? Taip. Irgi gyvena. Nebūtina vargti tam, kad būtų viskas. Ir vienose mokymuose sako, tu arba prieš bangą, arba ant bangos, pasigauni bangą, eini ant bangos. Galvoju, kaip gerai skamba, kaip čia padaryti. Nes, žinot, gerai skamba gerti vandenį, nerūkyti, daryti atsispaudimus, bet nebūtinai darom.
Ir pradėjau ieškoti atsakymų, kai gavau diabetą antro tipo ir man cheminė medicina pasakė, kad aš nueisiu į insuliną ir aš niekada neišgyvensiu, apaksiu, tie nervai, visi kiti blogieji dalykai atsitiks. Aha. Galvoju, išgraužkit. Aha. Nes sąmonė, man draugė padovanojo dar knygą, Sinelnikovo Pamilk savo lygą, galvoju, pradėjau 20 puslapį, nes sąmonė, galvoju, čia ne man. Jūs mylėkit savo lygas, aš einu gydytis. Bet kaip įdomi tavo gyvenimas. Ir aš kažkaip grįžau, man sako, nei durnas, nei protingas, katedros vedėjas, tuometinis endokrinologijos, sako, nei durnas, nei protingas, nepasakys, kaip tave gydyti. Guliu po to antklodį ir galvoju, tai palaukit, jūs mane pičkinat cheminiais vaistais, man žadat baisų rytojų. Ir aš kas čia šiukšliadėžė kažkokia, ta prasme, į kurią ką nori, tą įmetė ir jinai. O kiek čia tau metų buvo? 2000, man buvo 29. Aha. Ir tada aš viršsvorio neturėjau, virš 40 metų neturėjau, paveldimumo nėra, galvoju, kas čia yra, galvoju, aš to išsigydysiu. Ieškojau asociacijas Amerikos, Britų diabetikai, kaip čia ką, diabeto mokyklėlę pabaigiau. Neradau atsakymą, galvoju, ką čia dar padaryti. Galvoju, taigi holistika yra, reikia pažiūrėti, kodėlgi mes sergame kokiam nors lygomis. Endokrininės lygos yra nemeilė savo. Ir tas Sinelnikovo vis tiek reikėjo pasimti, ne? Nereikėjo santykių su mama susitvarkyti, galvoju, tabletės lengviau ryti. Aha, taip. Tada visokie ten workshopai, nenoriu meditacijom vadinti, nes jokia ten meditacija, kai grįžti po savaitės, draugė klausė, sakau, žiūrėk, 4 kaukiau už skausmą, 3 iš laimės, tai nežinau, kaip čia tavo atostogom pavadinti. Darbas su savimi, darbas su tarakonais galvoje ir tada supranti, kad aš arba pasirenku būti tą tokia pastoviai įrodinėti. Taip. Bet kai mama mirė, sėdžiu ir man ten, padaryk, gali, va tu tai negalėtum. Ir pirma instinktyvinė reakcija, galiu, įrodysiu, galiu, va pasieksiu, padarysiu. Po to sėdžiu galvoju, mama mirė, neturiu kam ką įrodinėti. Sakau, galiu, bet nenoriu. Atsiranda gal su laiku, iš tikrųjų, pradedi save stebėti, kad gali būti kitaip, tada klausi savęs. Tai jeigu gali būti kitaip, aš pasirinkimą šitą darau ir esu už jį atsakinga niekas kitas. Ne mano mama, ne visuomenė, ne kažkokia ten mokestinė sistema ar dar kas. Aš pasirinkau būti nelaiminga. Arba, ten kovotoja šiuo atveju, nes man tos laimės kažkaip džiaugsmo aš visada surasdavau. Saldainius. Ir tada diabetą galvoju, ir čia atėmė iš manęs džiaugsmą, kas jums yra. Bet o dabar kaip yra? Normaliai saldainių nenoriu, diabeto neturiu. Aha. Ramu. Bet saldainio negali? Nereikia man, dabar nereikia. Bet galėtum ar ne? Suvalgyti? Galiu suvalgyti. Aš šiaip, kas dar patiko, Rasa Juškienė endokrinologija, sako, kuriuos aš negaliu praeiti pro saldainius, kaip Garfieldas, pro lazaniją. Mane užtrumpina parduotuvėje, tai vietai. Ir jis sako, tai tu suvalgyk tą saldainį, tik nevalgyk pakaitalų, nes tie sintetiniai dar yra blogiau negu kad suvalgyk. O aš išsiaiškinu, kur gomury yra atsakingi skonio receptoriai už saldumą. Tada išsiaiškinu, kad smegenysgi priklausomos nuo cukraus, taip kaip ir priklausomos nuo bet ko kito. Ir jos tada, jeigu vieną priklausomybę atima, kodėl sako, mes ir rūkit prie aukštų svorio, nes tu tada užkiti kitų džiaugsmų. Išsiaiškinu, saldainį, aguonai, 4 dalis, prie gomurio prispaudžiau, kaip komunija bažnyčia ir sėdžiu, kol apsalas smegenys ir ausis atkrenta nuo saldumų. Jau pavalgiau. Taip. Jau gerai. Tai kas yra įdomiausia, va čia ir gyvenime tada aš mokausi, kad su saiku gali viską paragauti, pamastyti. Kaip tu gali džedžinti, kad, neskanus įkrai, tai tu jų nevalgai. Ne, jie neskanus, arba ten nesveika. Ką mes ten žinom, su aliumininė šakutė blynus valgiau, kur surinkdavo šakutę ir jos dar gabalą turbūt atsikasdavai. O dabar bio, eko, į vieną miesto galą, grikių važiuojame, į kitą miesto galą, dar kažko važiuojame. Ką žinau? Prabangos akimirka, žinok. Mūsų draugai Stenders turi fantastinę liniją. Daug jie turi iš tikrųjų fainų produktų, bet viena linija yra su realiom aukso dulkėm. Aš tau parodau, dar net nepadovanojus. Pasižiūrėk. Tai va, tai tau yra Stenders dovanos nuo mūsų. Bet tu pasižiūrėk, su realiu 24 karatų auksu. Tai jau... Čia teptis ar nešioti kaip juvelyrika? Teptis, kad pati būtumėte juvelyrinis dirbinys. Wow. Tai pasitepsi ir negalima bus liest. Galima. Nutrista auksą nuo manęs. Galima liest. Ir vėl užsitepsi. Taip, pilna dėžutė dovanojam. Negailėk, kad tenais yra dar ir daugiau. O jūs irgi žinokit, kad galite negailėti savo irgi šitų nuostabių produktų iš Stenders ir juos įgyti tiek jų internetiniai platformai, tiek ir fizinėse parduotuvėse Vilniaus ir Klaipėdos Akropoliuose. Su mūsų nuolaidu auksas 20 gausite dar ir nuolaidą. Pasižiūrėsi, dar ten visokiausių yra. Tikrai pateks. Garantuoju pateks. Tai tavo tas toksai tikrai nelengvas kelias, bet tu kalbė apie tai, žinai, kiti žmonės gal kaip tik norėtų palikti tą praeitį kažkur tai už uždarų durų. Kaip labai tai yra svarbu, ta prasme, tavo kelionė, nes tavo gyvenimas tikrai
iš tokios sukurtos aplinkos į tokią, kokią dabar tu pati savo susikūrei. Tai čia, kas čia? Netyčia atsisėdėjau. Deimantai byra. Tai čia tavo pačios atsakomybė ir tu prisėmė tą atsakomybę. Kodėl tau svarbu kalbėti apie tą skirtingus etapus tavo gyvenimo? Kodėl man svarbu kalbėti? Kauno gatvėje yra mokykla atskirtų už parašties atstumtų vaikų. Visiškai netyčia per vieną iš Lietuvos politikų sužinojau Facebook'e, kad yra tokia mokykla ir jis paprašė, gal tu gali nuvažiuoti ir įkvėpti ten tuos vaikus. Ir aš nuvažiuoju su direktorė kalbos, man ištraukė tokią papkę. Ašgi gyvenu burbule. Aš susikūriau burbulą, aš gyvenu rojų, kaip aš sakau, man nereikia numirti ir tekti į rojų, aš jau šiaip gyvenu rojų, man viskas yra gerai, mes su draugės viskam, blogai, reikia rojaus, pasidarysi pati, ramu ir einam dirbti toliau. Tai aš nuvažiuoju ir aš kaip pamačiau, kad aš gyvenu tikrai burbule, ten yra vaikai, kurių ten tėvai narkomanai ar kažkokie ten patėvis prievartauja dukrą ir ten, ta prasme, baisus dalykai, ten Lietuvos prodiuseriai gali sukurti savo beką labai lengvai, ten yra baisus dalykai. Ir aš atėjau į tą klasę ir aš galvojau, kad jau mes išėjom, va čia branda, 30 metų nepriklausomybės, mes toleranciją, apie LGBT šnekam, apie visas lygybės moterų atlyginimus tuoj 26 metais paskelbsim. Tikrai pamatysim, kiek vyrai moteris uždirba mažiau daugiau, ar ne? Ir man svarbu, kad, žinot, mes labai daug kaukių turim, aš ir šiandien su makiažu, bet šiaip taigi aš negyvenu su makiažu. Ir su filtrais ten tuose socialinėse medijose. Ir mes gydedam tik tai, kas skanu, mes nededam zacirkos, ar ne, ar ten kažkokių ten savo graužtos supėlijusios duonos. Man atrodo, kad to tikrumo šiandieną jo labai mažėja ir mes sukūrėme iliuziją ateinančiai kartai, kad vat stebuklas, dabar gali nieko nedaryti, pasidažiai, pašnekėjai gražiai ir vat viską gaus. Man atrodo, kad to tikrumo kita dalis yra gal kažką įkvėps, kad, jeigu, kaip aš sakau, žinot, jeigu esi dugne ir galvoju, kad tu esi dugne, gali būti, kad iš apačios to pabels. Tai kartais aš galvoju, kad gal kartais nesusireikšminti, nei tie titulai svarbus, nei uždirbti daiktai, nes aš dirbau laidojimo rūmos ir laidojau žmonės. Ir tu matai, kad į karstą, kokį brangų jis bebūtų, ir vieną karstą pirko tiek, kiek buvo mano metinis atlyginimas tuo metu. Ir aš galvoju, bet jiegi užkas tas lentas. Ir tą žmogų užkas, ir tą visą šeimą apverkė, ir visi gražiai apie jį kalbėjo. Ir aš stovėjau ir galvojau, aš daug tų laidotuvių mačiau, galvojau, tai kiek mes iš tikrųjų gražių žodžių gyviems žmonėms pasakėm. Ir man pagirti moterį, pasakyti, palaikyti, man yra, ar ten vyrai pas mus, pavyzdžiui, psichologiškai, negi, nieks neina pas terapeutą, nes gėda, arba eina labai retai ir tyliai niekam nepasakoja. Man pagirti, palaikyti, atrodo, mes tam ir atėjom, kaip žmogui būti, prasmės kažkokios, tai, kaip aš sakau, susitikom ir abiem yra geriau, o ne kažkas iš kažko atimė. Tai gal pasidalinimas kartais, kad tas tamsa, kurioje tu tuo metu esi ir man buvo tamsu ir aš iš namų bėgu ir man atrodė, kad kam aš čia gimiau, kam čia iš vis mane pagimdė į šitą pasaulį, aš nieko neturiu, aš įstojau mokamus VGTU, atsimenu mokslus, aš einu iki troleibuso sustojimo ir žliumbiu kruvinam ašaram per ašaras kelią, nematau, kodėl mano tėvai nemokėjo man už mokslus ir aš dabar turiu eiti dirbti ir aš negaliu mokytis to, ką aš noriu ir galėjau pastrikti tame visame. Tada galvom, palauk, tau kažkas nepatinka. Čia žinot, kaip valaisi dantis ir te. Pasirinki būti laiminga. Šunys loja, karavanas eina tau tą dieną. Ar lis, ar skersvės, dzin. Taip. Ta dzin būsena yra labai gera. Bet kas pasikeičia, nes vis tiek kažkas turi pasikeisti, nes tu jeigu visą laiką jauti va šitą, ką dabar pasakėjai, visus tuos, žinai, emocijas nešiojas, kam aš gimiau, kam šitą, kodėl aš dabar turiu eiti mokintis, pati dirbti, visą kitą, vis tiek kažkas turi atsitikti, kad tu sakai, palauk, stop. Kažkas su įtakos tai padarė. Bandau atgaminti, kurioje vietoje man buvo, gal tas diabetas daug davė, nes aš pradėjau žiūrėti, tai kur čia ta nemeilė savo, kodėl aš kartais iš tikrųjų, tai miegi po 3-4 valandas, dirbi per 3 darbus, tai prasme, tai ten aš nesuprantu, kaip aš išgyvenu. Ir man sakė, gims vaikas, sustosi. Ir ten viena ranka vežimėlį lenki, per man per galvas lipa kažkokios ten moteris į tą lėktuvą. Sakau, jūs viena? Sakau, viena. Tavo vaikas vaikšto, nes jis tik bėgioja. Aš ir bėgioju, ir telefonu kalbu, ir visą kitą. Tai kažkurioje vietoje gal ta liga, aš bandau atgaminti, ar buvo toks labai ryškus kažkoks nukirtimas. Ėjo gal su laiku, tu vieną patirtį, galvoju, gerai, šitą dirbau padavėją, ne? Mano buvo pirmas darbas padavėja, aš daugiausiai batininkų išdirbau.
profesorių Landsbergį aptarnavom, ta prasme, Sabonį, Marčiulionį, visus labai žymius žmonės ir tu matai, kad jeigu tu įdedi širdį į darbą, dar nueini pas direktorių ir paprašau, galiu mokslus baigti, kad gerai aptarnaučiau, nes nenoriu bet kaip dirbti. Aha. Ir va tas smalsumas, kažko nemoku, reikia išmokti, nemoku plaukti, reikia išmokti, nemoku to, reikia išmokti. Tai kas yra? Tai tas smalsumas tave realiai gelbėjo ir vedė į priekį. Ir man atrodo, dar kitas dalykas, prisimti atsakomybę. Niekas kitas, kad aplinkoje turi draugę daugiau ir jos tėvai uždirba daugiau, tai jinai dėl to nekalta ir kad aš dabar sėdėsiu ir pavydėsiu, tai aš daugiau uždirbsiu. Ne. O ir pasidarai tą rojų pati. Kažkas klausė, sako, tai kaip čia va ta karjera, tu čia kaip ten tapai valdybą, vadovė, direktorė, ten visą kitą. Žinai, eini ir darai, tave pastebi. Tave kažkas pasikeičia, sako, pareigos, kodėl mane keliat pareigose? Ko aš čia tokio padariau? Tai dar reikėjo išmokti priimti tą grįžtamą ryšį teigiamą, nes kritika buvo natūralu. Tavo natūralu, įstrienas gauni ir viskas yra vertinimas gautas. Bet tu pati pradėjai kalbėti apie tą lygiavertį atlyginimą ir ar tavo gyvenime, tavo karjeroje, nes tu tikrai esi karjeros moteris. Ar kaip tu pati matai, moterį tam vyrų pasaulį vadinamam? Labai ar tai yra mitas, ar tai yra realybė? Kompleksinis klausimas. Turbūt kažkada šitą klausimą irgi nagrinėjom kartu su draugais ir vyrai, ir moteris buvo diskusijoje ir įvairios organizacijose dirbantis. Aš pasakyčiau, kad tikrai pajudėjom ir paprogresavom į teisingą pusę, bet. Yra daug deklaruotinų dalykų. Kaip ir žalioji ten mūsų ekonomika ir taip toliau. Labai daug to tokio, gaslightingo, kaip aš sakau, to tokio putimo į akis. Taip, mes tokie balti ir pukuoti, bet kaip yra realiai, yra dar to tokio lendančio. Daug sušluota po kilimu, aš sakyčiau. Bet ant kilimo visi sėdim su teisingais lozungais. Bet konkrečiau, žinai. Konkrečiau, atlyginimai moterų yra mažesni negu vyrų. Ir, pavyzdžiui, vadovo pozicija, kai aš klausiu investuotojų, kadangi dirbam su jais, sako, aš ieškau ten vadovo įmonėje. Sako, gal tu pažįsti kokią vienišą mamą? Nesupratau, bet čia buvo dar kokie 8-9 metai atgal. Dar tiek mes apie lygybę nekalbėjom. Aš sakau, prie ko čia vieniša mama, taigi visi jų bijo, kad vaikas tarkasi darbą neis. Eik, tu sako, jos darbingiausias. Sako, todėl, kad jom reikia išlaikyti ir gyventi. Ir aš kažkada nueinu į kliniką, sakau, į darbą atėjau, sakau, čia pirštai kišau tarp durų, sakau, vakar mėlynas, gal tu turite paliuko? Kolegė pažiūrėjo, parodė kreivą, įsugėjusi pirštą, sako, gal tu nuvažiuok pas gydytoją. Atvažiuoju, man padaro rengeną, jisai rašo kažką, kadangi draudiminis įvykis, klausia, kada įvyko įvykis, sakau, 6 vakare. Sako, tu kaip jūs iškentėjot skausmą, pas jūs 2 vietose pirštas lūžęs. Sakau, nežinau, reikėjo treniruotę pravesti, tada vaikui padaryti namų darbus, tada jis mažiukas, tai aš jo vieno nepaliksiu, nevažiuosiu į priimamai, tada susirinkimas buvo ir valdybos posėdis. Tai va, tai kol viską padariau. Ir šiaip neplanavai apskritai važiuoti. Ai, sakau, ir dar tiesa, mama. Paliuku, tu planavai gydyti. Ne, dar mama sakė, kad jeigu skauda tai ir pulsuoja, tai reikia laikyti aukštai pakėlus. Tai aš naktį kaip pionierė ir laikiau ten tą ranką iškėlus. Ir tada jisai sėdi, rašo kažką tam kompiuterį. Sakau, gal vieniša mama? Sakau, kaip čia susijęs su lūžiu? Sako, jos neserga ar nemiršta. Nes nėra... Yra tokio santykio. Jo, tai man tada klausimas buvo dėl moterų ar ne karjerose. Jūs pažiūrėkit, kaip Lietuvoje yra, ne? Dirbi, tarkim, uždirbi kažkokią sumą pinigų, tik tai tu išeini motinystėj, šasti pasidarai valstybės išlaikytinio ant pašalpos. Mokesčius tai tu nuo visos sumos moki. Man šita vieta yra labai neskani, nes kad ten kažkur buvo Fenikso išplauti pinigai, mes žinome tas istorijas, dėl ko taip įvyko tas apribojimas. Man atrodo, tai yra moters teisų diskriminacija. Jeigu jinai uždirba tas kompetencijas, turi, kad jinai uždirba, tarkim, 10 000, jai moka 1000 eurų. Kaip, ta prasme, moteris gyveno 10 000 eurų diapazone komforte ir jinai dabar gyvena su 1 000. Kaip? Kokia čia yra? Tai viena yra mokestinė. Iš karto pasakyčiau, kad čia būtų gerai pakelti šitą klausimą, ar tai yra konstitucinė teisė teisingai viskas padaryta, kad aš mokesčius moku nuo visko, bet gali būti sutrumpintos motinystės atostogos. Yra tų sprendinių, kaip padaryti. Antra dalis yra atrankos headhunteriai, kadangi tenka daug bendrauti su jais, aš klausiu, sakau, atlyginimo rėžiai. Ir aš tada kalbu su vienu vadovu, kuris ėjo neseniai į generalinio poziciją. Sakau, kaip tu? Ai, sako, aš tai normaliai. Tokią sumą lepteliu ir viskas. Aš sakau, bet, tu ten jiegi pasako, kad mes galime mokėti. Tik man įdomus. Dabar moterų klausia, nes man pasidaro įdomu. Žiūrėkit, čia pas mus dabar toks laikotarpis, gal jūs galėtumėte sutikti su 6 ir tam paskui 8 mokės, o tada truputį nusikelia tas laikotarpis ir moteris yra linkusios labiau nusileisti tą kartelę, Bet tai čia mažiau paprašyti. Tai padarom.
Tai yra du vektoriai. Greičiausiai vieną kartą jie žino, kad galima dėrėtis, o mes tada esam toj darybiniai pozicijai, jeigu prisileidžiam dėrėtis. Kita dalis yra, kad pabandykit užkrauti vyrui daugiau darbų negu moteriai. Ateis klausimas, kodėl aš turiu čia daryti, čia ne mano darbas. Moteris labai dažnai prisijama darbų. Mes labai multitaskinam, mes galim padaryti. Aš turiu vieną klausimą. Kas organizuoja kalėdinius vakarėlius ir puošia eglutę jūsų organizacijai? Jeigu tai nėra trečioji samdoma šalis. HR-as administratorė. Vyrai puošia? Patys sugalvoja kokią eglutę nupirkti, kokiais žaisliukais papuošti. Nemačiau. Ir komandinius renginius tikrai organizuoja vyrai. Ar tikrai? Na. Bet tai čia prigimtis, čia normalu, ta prasme, šitas, kaip ir normalu, ar ne? Ką? O malkas kapuoti moterim normalu? Ką? Malkas kapuoti. Jeigu jinai nori ir su mielu noru tą daro. Tai, žinok, tai tada normalu. Žinai? Bet tai jeigu, nežinau, man atrodo, tinka, tai aš kažkaip galvoju, žinai, plemičkai, kad, tas lygios teisės. Bet mesgi tas nelygės ir, dasileidžiam iki tokio lygio, kad jos būtų nelygios. Nes jeigu, kaip tu sakai, kaip vyras, ne, pavyzdžiui, pasako, ne, man turi būti va šita suma ir viskas, ir sako, okei. Ir jeigu aš ateinu ir sakau, ne, man turi būti šita suma ir yra okei. Ir aš žinau, ir tarp aktorių yra lygiai taip pat, tariesi su prodiuseriu ir tu žinai, kad noriu šitaip ir taip ir turėtų būti, bet žinau ir kitų situacijų, kad sako, va šitas dylas yra, kad gal čia dabar taip, paskui bus kažkoks dar kitas darbelis, dar duosim darbelio, dar tą. Tai vad gerai, bet tai sutikai, tai tu, kur tu buvai tuo metu, kai tau siūlė. Man tai labai patinka, kai jeigu tu dėriesi dėl sumos ir tau sako, aš tau duosiu daugiau darbelio. Tai jeigu tu man duosi daugiau darbelio, tai net pinigų daugiau, o darbelio daugiau. Tai tas, kad aš tau kompensuosiu dėl to, kad moku mažiau, nes duosiu dar daugiau dirbti. Čia dabar antilogika. Tai čia yra nuostabi šitą frazę ir jinai yra labai reali ir man pačiai nutikusi labai daug kartų gyvenime. Ne vieną, ir ne du, ir ne 10. Kai man sako, šitą sumą mes turim sumažinti, bet tau duosim daug darbo. Man čia toks, žinot, pati savo turbūt paprieštarausi. Iš vienos pusės man atrodo asmeniškai, kad jeigu daro tokį patį darbą vyras ir moteris, turi gauti tokį patį atlygį. Kaip jie dėrėjosi, tai A variantas. Ar turi raumenį išmokytą dėrėtis, nes pažiūrėkit, mes mergaitės užaugintos tavie kamputį, taip garsiai nesijuok, tu nepatogi, neuždavinėk nepatogių klausimų. Tokia, mes taip, dabar kitaip augam, ne? Bet buvom, kad man sakydavo, mama, tu nesijuok kaip karvė. Ir tada tu turi juoktis kažkaip patogiai. Taip. Tada kitas dalykas yra, kad čia kitą noriu mintį duoti, kad aš vėlgi žiūriu žmogų holistinių požiūrių. Yra fizinis kūnas, yra protinis kūnas, yra emocinis, tas sielos ar energetinis, kokį mes norim ten pavadinti. Ir mes treniruojam ten prausiam, ryte vakarė dantis, valom vieną kūną. Fizinį kūną, buvo čia viską prisižiūrim. Emocinį kūną kaip Dievas duos, nes kiek išmokė atpažinti emocijas, valdyti ir panašiai. Protinį kūną, ką mes ten, kokių šiukšlių prisileidom ir kada mes ten generalinę tvarką iš to garažo ištempiam, ko nereikia, o čia jau klausimas. Ir tada, man atrodo, kad mes moteris vis tiek, aš tai tokia dabar visiškai filosofiškai pasakysiu, mes moteris esam kaip upė, kaip vanduo, o vyras kaip uola. Kartais kaip smėlis. Čia nedaug dievė, ne? Būna ir be stuburo žmonių. Tai aš bjauri, žinau. Tai man atrodo, kad reikia ir tos energijos. Pažiūrėkit, mes kažkada darėm pratimą, kur mus vyrus nuo moterų atskyrė tokiam workshopui ir mes po 3 dienų tik tai susitik. Mums nebuvo galima kalbėti su vyrais. 19 moterų susipjovė kaip gyvatės per 3 valandas. Wow. Einam visos į savo uolas, išsiskirstėm. Einam ir žiūrim vyrai, brolyjo. Mes gyvatės, viena kitą sulės. Kas mums yra, aš nesuprantu. Tai aš galvoju, kad, žinot, man atrodo, kad reikia sveiko balanso, nei viena, nei kita lytis. Čia yra energetinis tas balansas. Mes turim, ar natūralu moterim puošti eglutę, aišku, natūralu. Vyras irgi papuoš, bet vienas žaisliukas bus jo akių lygiai ir tiek žinių, ne? Kaip pavyzdys. Žiūrint, koks vyras. Taip. Ir čia irgi neabsoliutinant, Marija, teisingai. Bet irgi absoliutinant ir suvedant į grupuotės kažkokias, nes, pavyzdžiui, vien moteris galima išskirti 15 skirtingų grupių, kurios yra vienokios kitokios, tai kaip ir dabar tada būtų visiškai nelogiška priešinti vyrus ir moteris, nes lygiai taip
taip pat, ne, yra, pavyzdžiui, moteris žiauriai vyriški ir, pavyzdžiui, kiti vyrai, tokie lerlezai, kur ateina irgi lygiai taip pat sutinka kaip tos moterytės. Tai kodėl turėtų būti nustatytos, pavyzdžiui, kažkokios atlyginimai, ne? Kaip ir aktorių, pavyzdžiui, profsąjunga darė taip, kad norėjo padaryti bendras sumas, ne? Kaip per visą dalinti? Tai įsivaizduok, pavyzdžiui, yra vienos sumos. Bet aktoriui už tą darbą visiems aktoriams, visiems tai turi mokėti. Socializmas. Tu supranti, kad lygybė, kaip gali tai būti. O tai apie ką mes šnekam? Vyrus, moteris, tai lygiai tą patį mes sakom, vyrai su moterim turi gauti vienodą atlyginimą. Bet čia mes jeigu kalbam apie kompetenciją. O jeigu yra specialistė, yra pavyzdžiui. Ne, mes sakom, kad tas pats darbas. Nu, tarkim, aš tas pats darbas. Telemarketingistai, va, aš turėjau 45 žmonės, nedirba. Nu, pakelia ragelį, skambina žmogui, kalba, skriptas yra, parduoda tą patį produktą, tą patį. Daro lygiai tą patį darbą. Bet tai turi gauti vienodai, ne? Nu čia, matai, nebūtinai. Ne, nebūtinai. O kodėl? Nu, bet žiūrėk, jeigu tu atlieki mechaninį veiksmą, jeigu tu dedi iš stiklinę iš kairės pusės į dešinę, nu, ta prasme, kur tu neturi vietos interpretacijai. Ne, pokalbis yra visai kas kita. Nes tu gali labai pokalbį pravesti, tu gali daugiau parduoti ir visą kitą. Tiesiog bandau pasakyti, kad skirtingos situacijos ir aš suprantu, kad visi aktoriai negali būti identiški. Nes... Aš sakyčiau iš to vietoj, kad jeigu tas mechaninis gamybinis, kur tu perstatai daiktus ir nereikia kurti, o aktorystė yra kūryba ir talentas, tai ir tas pats pardavimas, nes ten reikia kurti, improvizuoti, kalbėti, adaptuoti ir panašiai. Aš sakyčiau, kad ten reikia palikti džiazuoti, nes ten pagal situaciją, ten daug dedamųjų. Bet grįžtant prie vyrų ir moterų, aš žinot visų prieš ką, prieš supriešinimą. Visiškai esu prieš supriešinimą, man tie už vakcinas, prieš vakcinas, už tą, už aną, išskyrus dabartinę, aišku, ten karo elementus, tai ten, kur vertybiškai mes turim atstovėti jas. Bet kur mes pradedam priešinti gamtos dėsnius, man atrodo, nu ką mes tą darom, kas laimi iš to? Mes leidomės vyrai pasikėlė savo algas, tai problema. Tada! Ar žinai kas? Ne. Fantastika, aš taip džiaugiuosi, kad tu dar nežinai, nes man tai, kaip gerai sužinoti kažką, važiuok, man tai, kad žinotum, kaip atsidaro, labai gražiai čia yra, nereikia išdraskyti šito pakelio, nes tu gali, žinai, taip paimti taip. Ir žinai mane. Aš žinau tave. Ir žiūrėk, ir čia yra švelniausios servetėlės pasaulyje. Aha, kad tai yra lietuvių viską, ką nori, bet šiaip, jeigu sloga, tai nebūna paraudus nosis nuo jos. O, tada gerai. Taip, va. Ne, jinai nesupranta dar to, nes to nepalėtė. Čia yra drėgnas servetėlis, kuriuom gali valyti viską nuo užpakaliuko iki veiduko. O čia yra intimiai higienai putos. Nu, žodžiu, ką privalo turėti kiekviena moteris? Lietuviai nuostabiai pasireiškia. Mes turim irgi naudos kodą, jūsgi žinot, mes jums visą laiką sakom, pasinaudokit juo. Nusirenk 20. Bet pasaulyje dabar atsiranda dar viena visiškai atskira, kaip sakant, situacija, ne tik vyrų ir moterų, bet apie tai, kad korporacijose turi būti procentaliai pasiskirstęs ir rasinis klausimas, ir lytinio savinterpretavimo turi būti kažkoks bent procentas. Galiu šitą vietoj pasakyti, turiu savo nuomonę, kuri nepatiks. Ne, man pavyzdžiui, žiūrint filmus, kadangi įvedė irgi filmus, dabar žiūrint, turi būti juodaodis, kitos orientacijos. Kai undinėlė yra juodaodė, aš atsiprašau, man kognityvinis disonansas. Šiaip undinėlė gali būti juodaodė. Tai, kad jinai yra, ta prasme, ją gali interpretuoti kaip tik tai nori. Bet aš tai dėl undinėlės, tai tikrai nemanau, kad jinai turi būti pririšta prie kažkokios rasės. Bet istoriniai personažai, va čia tai man yra tikrai labai šmaikštu. Ta prasme, kai mes rodom realius laikotarpius istorinius, kuriuose, tarkim, toje situacijoje buvo baltieji. Pavyzdžiui, tokiam ir tokiam regione, tokiam ir tokiam laikmetį, tokiam ir tokiam socialiniam rate buvo baltieji. Ar tai yra gerai, jau čia yra kitas klausimas. Bet Marija, čia žinok, čia yra, ta prasme, išmuš viskas, iš vėžių, ką aš dabar pasakysiu. Muzikiniai kaukiai nuo šiol, jeigu tu nori atlikti, pavyzdžiui, juodaodį dainininką, tavęs nebegali grimuoti tamsiu grimu. O kaip tu? Nes įžeidi tą rasę? Nes tu įžeidi tą rasę. Bet čia dabar apie viską kalbam. Nes tu esi baltaodis ir tave nugrimuoja tamsiai ir tu vaidini tą atlikėją, kuris nėra panašus, nes jis net pažįstamas. Taip, bet juodaodžių niekas negrimuoja baltaisiais irgi neverčia filmuose. Bet faktas tas, kad man atrodo, kad mes, jeigu kalbam apie filmus, kurie rodo realius istorinius įvykius, mes turėtume juos reprezentuoti taip, kaip buvo. Tai taip, yra muzikiniai kaukiai, jeigu tu dainuoji
juodaodžio dainą ir tu jį darai, atkartoji jį, tai tu turėtum ir atrodyti kaip jisai. Aš suprantu, kad mūsų istorija buvo labai neteisingos nelygybės, rasinės ir taip toliau. Tai čia yra tai, apie ką mes galim kalbėti, iš ko galime kurti savo naują istorinę patirtį ateičiai, žodžiu, ir taip toliau, kad keisti tos dalykus, bet juos transliuoti, tikrai, ten buvo didžiulė diskusija dėl Kleopatros irgi. Aš grįšiu, Marija, prie klausimo, ką korporatyvai, kurie kaip ir įpareigoja turėti tam tikrą procentų moterų valdybose, aš tai džiaugiuosi, nes aš valdybos narė sertifikuota, tai laukiu, kada čia jau mane paėmis ar ne, priims. Buvau valdyboje, bet ne apie tai. Buvo Barclays banke, neatsimenu dabar kelintais metais, strateginis tikslas, kad tam ten lygiais vadovai suskirstyti tam tikram lygyje, kuo aukščiau eini, tuo mažiau moterų bankinė industrija, jeigu taip pasižiūrėjus, ar ne. Ir jie įvedė, aš dabar bijau sumeluoti, ar 20% turėjo būti kažkokį skaičių, aš nenoriu interpretuoti ir apsimeluoti, bet esmė tame, kad mes stovim su inžinieringo vadu prie lifto ir aš sakau, ką tu darysi, nes kvotas, kiek turi būti į IT pritraukta moterų ir taip toliau. Nes praktelėsi pirštai ir neužsimano, staiga visi mokiniai studijuoti IT. Tai aš manau, kad negalim per jėgą versti įtraukti. Ir stovi tas inžinieringo vadovas ir sako, kaip man tas moteris priimti į darbą inžinieringo komandą, jeigu pas mane suaplikuoja 20 vaikinų į tą poziciją, 2 merginos ir abiejų kompetencija netinka. Taip pat man labai įdomus šitas dalykas, nes mano pačios pažįstamas Londone, žodžiu, buvo susidūręs situaciją, ėjo per kelis etapus, žodžiu, atrankos link tam tikro posto ir jisai sako, jau esu paskutinėme etape, bet sako, aš suprantu, kad aš neturiu jokių šansų, nes aš esu heteroseksualus baltasis. Ir tarsi, kad tai yra pati blogiausia kategorija, nes jinai yra jau užimta, nes jų yra daug, jau nebėra kvotos. Ir sako, jeigu kažkas tai šalia manęs, kuris bus konkurencija į tą patį postą, bet jisai bus kitos rasės arba kitos orientacijos, jisai bus kaip pirmų numerių. Galiu prisipažinti. Dabar galiu, nes senaties terminas yra. Žodžiu, su draugė mes labai ieškojom, staigiai reikėjo eiti pas gydytoją. O man reikėjo, aš važiavau į Ameriką ir man reikėjo pasidaryti visus ten tyrimus, hepatitas, AIDS ir visa kita. Kur? AIDS centras? Sako, žinau, ir aš skambinu kažkaip, kad man padarytų tos tyrimus ir manęs nepriemo, man išskristi jau viskas, yra bilietai, aš turiu visą vizą, viskas, taip toliau. Ir sako, bet lesbietėms ten kažkaip greičiau. Sako, aš lesbietė. Ir aš atėjau ir užpildžiau anketą kaip lesbietė. Ir tik todėl, kad mane priėmė tada be eilė. Aš tada gavau ir padarė. Čia kokio šalyje? Lietuvoje, Kauno gatvėje, ne Kauno, Vytenio gal gatvėje tas centras buvo. Čia padaro tyrimus. Ta prasme. Taip kokie mes esam pažangus, klausyk, mes esame... Buvo, mane nebėra taip. Mes koja kojon su pasauliu. Bet kitas yra įdomus dalykas. Pagal Lietuvos Respublikos įstatymą, jeigu tu esi vieniša mama, nes neištekėjusi, palikta ir ten elementai, ir teismo nutartis ir taip toliau, ar ne? Ir aš vieniša mama, tai į Vilniaus savivaldybę, darželio negavau, bandau susitarti, kaip nors. Man reikia vaiką iškišti, nes reikia darbą grįžti, kažkaip save išlaikyti. Bijau. Sėdžiu, labai faina moteris priiminėja iš manęs tą visą informaciją, mato mano tą Garfieldo Basteto veidą, man reikia kažkur vaikui darželio, kaip nors, gal kaip nors. Ir jinai taip į mane žiūri, sako, aš vieniša mama. Jinai sako, ne, pagal darželio priėmimo taisyklės jūs ne vieniša mama. Sakau, kodėl? Sako, jeigu gimimo liudime tėvas įrašytas, sakau, taip. O sakau, kokie dar požymiai? Arba kalėjime, arba dingęs be žinios. Sakau, kuriam laikui pasodinti, per pradanginti. Dieve. Bet ką aš noriu pasakyti, apie tą Londone draugą, kurį dabar mes aptarėm, kad tada tu forsuoji save priskirti prie kažkokios kategorijos, kad gautum tą norimą darbą arba kažkokį ten tyrimą pasidaryti. Ar mes neperlenkiam lasdo šitoje vietoje? Man klausimas filosofinis. Ne, tai tas integravimo klausimas, tai jisai tikrai yra labai, tikrai pozityvus dėl to, kad aš net nebejoju, kad žmonės tikrai per kartas turėjo slėpti tą savo tapatybę, žodžiu, tam, kad nebūtų išmesti iš darbo rinkos. Tai iš vienos pusės tai vienareikšmiškai, kad yra pozityvu. Iš kitos pusės, man atrodo, kad visuomenė yra visą laiką, kiekvieną gerą kažkokį tai pokytį įvedinėdama, eina per kraštutinumus. Mes niekada nesugebam kažkaip tai,
atrasti tos pusiausvyros visame kame. Nu, ta prasme, kad priimti žmonės įvairius, faktas, kad taip ir reikia daryti. Kad išskirti kvotą, jau vėl kažkokia tai nesąmonė. Ta prasme, kad tu darai tiesiog lygiai verti konkursą, daryk anoniminį konkursą, nežiūrėk iš viso į tą žmogų, nežiūrėk į veidą. Pavyzdžiui, aš žinau, kad dabar yra tikrai praktika CV be nuotraukos siūsti. Be nuotraukos, be amžiaus, be marital status ir be amžiaus, be nuotraukos, be šeimininės padėties ir dabar dar neatsimenu, ar gali yra. Ir rašomės lytį, aš net nežinau, įsivymės. Marija. Končita irgi yra. Marija palaikyti. Palaikytis. Ir ateina. Marijus. Bet aš, kaip ten sako, šiandien save laikau, kuom laikau, ne? Bet taigi vardai keičiasi, dabargi atsiranda. Taip. Tai aš sakyčiau, kad grįžtam prie mūsų temos, kad aš tai nepriešinčiau, aš vėlgi apie kraštutinumus, kad aš pilnai sutinku, kad jeigu darom, tai viską nukertam. Arba viską tik tai į vieną, visą visuomenį į vieną pusę, į kitą pusę, gal kažkur. Kaip tu mėgsti atostogauti? O, prašau, toks atklausimas. Taip pat. Ką tu mėgsti daryti? Pavyzdžiui, kad tavo atostogos, tai čia yra jau atostogos. Man atrodo, kad tu pati nori atostogas ir tai. Taip, dėl to, kad aš prisiminiau, kad dabar laukia atostogos ir mes su Aišiu keliausim į Kanus į tą filmo festivalį ir jis gavo akreditaciją, kuriam buvo parašyta Madame Aistis. Kaip pažangu. Čia geras. O pas tave kas? Aš laukiu. Vyram pirmiausia patvirtina. Vyram pirmiausia. Pirmenybė. Turbūt, nežinau. Aš taip pasakysiu, grįžtant dar apie atostogas pasakysiu, bet man patinka džentelmenai, vyrai, kai duris atidaro, kai gėlės dovanoja, kai komplimentus sako ir aš visai neįsižydžiu, kad čia yra kažkoks... Aš irgi gal, šitą man atrodo podcast'ą reikia susakiusi 100 kartų, kad man atrodo, kad jeigu tu esi ypatingai poros santykėje, tai aš tikrai nesistengiu rodyti savo vyrui kiekvieną dieną, kad aš esu kažkokia tai lygiavertė, man atrodo, kad man nereikia to įrodinėti. Ir yra kažkokių tai darbų, kurios darau tik tai aš, o jisai visiškai jų nedaro, ar jie mane žemina, tie darbai visiškai ne, jisai parneša gėlių, tikrai labai labai dažnai ir aš taip tam gėlėm džiaugiuosi ir man taip gražu, tas jo gestas, jam gal gražu, nežinau, kad aš užsiemu skalbimu mūsų šeimoje ir ta prasme jisai neskalbia, pavyzdžiui, ir ką, ir kas čia tokio. Aš mėsos nevalgau, kotletukus gaminu. Ramu? Taip. Aš valgau mėsą, bet negaliu kotletukų. Aš labiausiai pati valgau mėsą, bet negaliu daryti mėsos, man liesti žalią mėsą, man silpna pasidaro. Tai fainai tarsi, kad aš ją galiu suvalgyti, bet negaliu paruošti. Gerai, kad tokia pusinė vegetarė. Aš emociniam lygmenį labai palaikau. Aš iš tikrųjų palaikau. Tai kokios atostogas? Aš iš tikrųjų pagalvojau, kad blogai čia skambės tas atsakymas. Gerai. Aš nemoku atostogauti. Ir važiuoju atostogas retai be kompiuterio. Nevažiuoju iš vis be kompiuterio, arba be 3, jeigu kiek darbų. 3 kompiuterių? Nes negali, jeigu yra korporatyviniai, negali asmeniniam kažkokiam kitiem darbam negu darbui naudoti. Tai aš turiu nuo video, kur aš einu link jūros, kalbu telefonu, nešu kompo tašę ir pažastin dar iPad'as prispaustas. Čia atostogos. Ir eini link vandens. Ir einu ieškoti skiečio, kad matyčiau, ką nors. Ir tai tau kodėl reikia 2 kompiuterių? Jeigu 2 darbai, nes jeigu, pagal darbo sutartį negali naudoti darbinio kompiuterio niekam kitam įskyrus darbui. O antrų tada tu... O kito darbo, tai kitam darbui. Kitas darbas. Taip. Gerai, bet vis tiek. Tai kaip aš atostogausiu? Jeigu tu visai neatsipalaiduoji, tai vis tiek... Atsipalaiduoju, išmoku. Tai kaip tau patinka? Man labai patinka jūra, vandens motociklai. Aš nuvažiavau slidinėti ir pagalvojau, kad nesąmonė, kalnai ne man, galvoju, čia pirktos brangis batus, dėkis, susimokėk už tą kalną, paskui dar čiuoškai įsitempus, nesąmonė kažkokia. Kalnui dzin, kad aš nuo jo nučiuožiau, mama, mirus neturiu kam ką įrodyti, kam aš čia čiuožinės. Sakau, jūs gal pležė nebuvot, ko jūs į tą kalną lypat? Aš tik ką grįžau iš kalnų, aš turiu pasisakyti šitą klausimą. Aš neslidinėjau, bet dėl to, kad mirtinai bijau aukščio. Ir man net eiti to kalno sniegų viršuje yra didis įvykis. Tai čiuožti kalbos iš vis nėra, ta prasme, bet mano vyras labai aistringas kalnų yra gerbėjas ir jisai mane nusivežė, bet dabar tik praeitą savaitę į kalnus. Ir aš manau, kad ne tik dėl to, kad jam patinka kalnai, bet dar ir dėl to, kad mes pabūtume ten, kur nei vieno žmogaus nesutiksim.
ypatingai pažįstamo. Tai va, bet aš iš tikrųjų supratau tą kalnų grožį ir didybę. Aš pirmą kartą buvau tokiuose rimtuose jau kalnuose, mes ten buvom 2,5 km aukštyje, žodžiu, tokiam restoranėlyje, pakibusiam realiai ore ant tokių sutrešusių medinių lentų. Aš tarsi žiūrėjau į tas lentas ir tai yra tikrai virš mano galimybių ribos šitas dalykas. Bet tada tie paukščiai atskrendantis ir nutupiantis, ir man ta prasme, aukštis ir tie paukščiai tame aukštyje. Nu tikrai kažkas magiško, ta prasme, va, tas toks supratimas, kaip tu tolėsi nuo tos savosios realybės. Ir aš žiūriu, matau tą miestelį, kuriame mes apsistoję. Jis tiesiog mikroskopinis, aš net neįžiūriu tų namukų, kokio mažumo jie. Aš bažnyčią bandau identifikuoti kaip didžiausią namuką iš tų taškiukų, kuriuos matau kažkur tai. Ir tikrai, ta prasme, va, tas kažkoks tai va, pakilimas aukščiau visko, jisai, nu, man tikrai paliko labai labai didelį įspūdį. Aišku, oras, tas neįtikėtinas, tas sniego, baltumas, saulė, viskas, ta prasme, nu, tikrai aš suprantu, kodėl žmonės važiuoja į kalnus. Aš negalėsiu nuo jų nusileisti, turbūt niekada tikėtina. Užtat man patinka skraidyti. Irgi maži namukai, maži dužintėlės, bet skraidyti. Aš tada kontroliuoju. Bet tu pati valdai to? Ne, man šiaip patinka, tai kai mane veža. Reguliuoti, jo, bet sukam. Ir vargti nereikia. Irgi kaip realis, skraidai, sklandai. Bet iš čia skrendi su kokio įmonė? Su skraidančiais objektais. Ja, nu, nes aš jeigu skrendu su Raineiru, tai aš nejaučiu šeštos galios. Ne, nu tai gali ir Paluknio uostas ir sklandytuvas ir su jakais ir nu kažkokiais ir kitais. Bet ekstremalė tokia. Skraidant. Tai ir prašiau, tai šoku ir su guma šoku Makapulkė ir ziplainas Kostarikoje. Padėžiok, tie čiurpai, kai tu kalbė apie to šokinėjimus. Bet lygiai vietoj galima įsisukti. Paribui tokiam. Taigi adrenalinas nuo vėžio saugo. Man tai pasakė. Apgavo? Bet man tai užtenka tik tai pakilti liftu į tą, supranti, 2,5 km aukštį ir aš jau esu visiškai apsisaugojusi nuo visų ligų. Nuo to adrenalino, kur dreba rankos ir darau story. Ką daryti moterim, kurios nori kažką keisti, bet nedrįsta? Nedrįsta, nedaro. Nepadaro pirmo žingsnio, kažkur užstrigusios. Taip. Tai ką daryti? Pirmą, kaip aš sakau, tai, ko jūs neidentifikavote, negalite kontroliuoti ir keisti. Tai jeigu aš nežinau, kodėl aš esu pastrigusi, man patogu būti auka. Aš turiu vieną klausimą. Tai jeigu dabar nieko nedarom, reiškia, yra patogu. Taip. Kažkur reikia surasti savo atsakymą ir nebemeluoti. Jeigu nustojam savo meluoti, pamatom, kad tai čia pasirinkau komfortą, čia pasirinkau patylėti, čia pasirinkau, taigi reikės daugiau dirbti, tai kam čia? Tai čia mažiau miegoti, ne, taigi geriau grožis ir įsimiegoti. Ir dėmesio gauti už tai, kad aš nieko neturiu. Jo, tada dar ateini tai pirmą, identifikuoti, pasidaryti labai tokią sąžiningą, kaip aš sakau, žinoti, inventorizaciją. O tai noriu, bet nedarau. Automobilį vairuoja vienas vairuotojas. Arba aš vairuoju, arba uzbekas mane veža kur nori. Taip ir gyvenime. Arba lapė mane neša kur nori, arba aš esu lapė, ar ne, ir einu ten, kur aš noriu. Tai va čia yra, man atrodo, pirma, identifikuoti, kodėl esu pastrigus ir kodėl man patogu ten būti. Ir labai sąžiningai savo, ne vyras kaltas, ne tėtis, mama, brolis, sesuo ir ten darbovietė. Oi, čia nėra darbo, dabar tokia rinka, dabar tokia bullshit. Cut the bullshit. Nustojam būti aukomis, identifikuojame, kodėl pasirinkome ten būti, nes šiaip mes pasirinkomgi sirgti. Man patogu, nes tada man patogu, man vakar mane visi slaugė, galvoju, man pradeda patikti. Jau čia pradeda patikti. Bet mes tu labai daug dėmesio davėm. Taip, pučiasi čia ego, tik tai sėdžiu, čia tuoj sparnai netilsi. Bet tu dar taip ir parodai tą kodą. Žiūrėkit, į centriuką padėjau, kad visi matytų. Jau kita dalis, antras etapas, identifikavom, pasižiūrėjom, nustojom savo meluoti, kitiems visus lozungus ir tostus galit bullshitą pūst, bet niekas netikės. Toliau, ką keičiam? Ką šiandien turiu pradėti daryti kitaip, kad būtų kitas rezultatas? Nes sėdėti, bambėti, nuo to niekas nepasikeičia. Sėdėti, pavydėti, nepasikeičia. Nusipirkti, žiūrėti, kaip žmonės sportuoja, irgi nepadeda. Prasme, nes dabargi skrolinam. Ir prisimti atsakomybę. Nustot būti auka, pradėti keistis ir prisimti atsakomybę. Jeigu baisu, sveikinu, natūrali būsena. Man irgi buvo baisu. Man buvo baisu priimti naujas pareigas, keisti industrijas, iš vienos industrijos pereiti į finansus, iš finansų į technologijas, iš technologijų vėl grįžau į finansus ar ne ir panašiai. Ar baisu? Visada baisu. Kodėl baisu? Nes tai yra nauja, tu nedarei. Megzti koją net 10 metų tu gali, nes tu žinai kaip. O kai tau liepia išmegzti, nežinau, salės kokį nors papuošimą, tu nežinai, ką daryti. Nežinojimas yra ok, baimė yra ok, bet reikia suprasti, kad jeigu mes nepereinam per tai,
tada mes sėdėm ten, kur sėdėm. Ir tada nieks kitas čia nekaltas, jau pasirinkimas. Tada savo valomės dantis ir sako, aš pasirinkau būti nelaiminga ir esu už tai atsakinga, niekas kitas čia nekaltas. Mergužėlė tu pati. Taip. Bet žinai, kas gal svarbu pasakyti, kad niekada nėra vėlu to lūžio, ta prasme, priimti sprendimo, kad man atrodo, kartais žmonės galvoja, nu, man jau per vėlu, žinai. Turiu greitą pavyzdį. Mano draugės mama, tik dabar Laura pataisys, mano draugė, jeigu ką, jos mama dirbo savivaldybėje ir kažkokias kategorijas ten dalina, reikia pereiti aukštesnę kategoriją ir kadangi jinai buvo baigusi technikumą, tai jai kažko ten nedavė. Tai žmogus, vietoj to, kad nueitų ten 45-50, nežinau, kiek metų tuo metu buvo, kad jinai supyktų, va, kokia neteisybė, technikumo neužskaitė, sėdėt, bambėti ir visiems pasakoti, ar ne? Ką jinai padarė, įstojo Vilniaus universitetą, nekyvaizdinį, mes jai rašėm kursinius su savo draugė ir jinai jį sėkmingai baigė bakalaurą ir gavo darbą savivaldybėje aukštesnę kategoriją. Nori ir darai. Aišku. Nori skūstis, reiškia sėdi ir skundės. Nori bičinti, nusėdėk bičink, bet kas iš to. Aš tai visada žinau, dar kartais paklausiu, kokią energiją dabar kuri? Į pliusą ar į minusą? Ir ramu. Taip. Nu tai mes jau į pliusą tikrai po šiandienos visos trys Jau tikrai į išeisim. pliusą. Ačiū tau labai, Ačiū tikrai, jums kad buvai labai. kartu ir tikrai nesustabdoma tas akivaizdžiai tikrai. Gerai, vat, kad sustoji šiek tiek, žinai. Tikrai labai vizualizuotai parodė šiandien mums visiems. Bet rytoj įtvarą uždės ir aš jau eisiu. Aišku. Tu aišku, tu šiandien ėjai. Taip. Tai žodžiu, bet... Tiksliai, laiptais atėjau. Nu, laiptus. Tai ačiū labai už šitą Ačiū kvietimą, jums. už tą pavyzdį ir tavo istoriją, kuri tikrai Ačiū. neeilinė ir manau, kad rezonuos tikrai ne vienam mūsų žiūrovui. Tai tikrai ačiū labai. Ačiū Jums. Super.